Sveiki, šiandien aš Aistis esu Kaune, kur vyksta vienas laukiamiausių sporto metų renginių – Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketverto rungtynės. Šiandien mūsų laukia du pusfinaliai ir žinoma, kaip įprasta, geri garsus pristatymai bei keturios, turbūt stipriausios LKL komandos šiemet. Viso Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketverto metu čia galite rasti ir įsigyti originalių LKL brendo maikučių, mekstinių, kepurių, kojinių. O jei nebūsite Kaune šiomis dienomis, galite rasti shop.lkl.lt internetinėje svetainėje. Asmeniškai man šitos gal gražiausios. Kokios maikutės ar mekstiniai LKL brendo jums asmeniškai gražiausios? Man tai šviesos labai patinka, tai nežinau, yra toks pukuotas, nežinau, ar apžvelgėti jau šitą, tai tas labai gražus. Kokie čia marškinėliai? Čia KMT, nežinau, brandiniai, krepšinio mes tauta parašyta, tai kaip čia pasakyt? Gerai, jau neįdėsim šito, ačiū. Neįdėsim, bet... Ačiū, užtenka. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės savaitgalio rungtynės pradėsime nuo dvikovos tarp Vilniaus ryto bei Panevėžio 7bet Lietkabelio rungtynių. Ką galvojate apie Karaliaus Mindaugo taurės pirmasis pusfinalio rungtynės? Vieni iš jų galimai jūsų oponentai? Ką žinau, tokias kaip pirmas varžybos, tų nervų yra, matosi, kad kamuoliukas labai krenta. Nėra tokio pasitikėjimo gal dabar, bet antrai pusė įsivaizduoju bus daug geriau. Jonai, yra tekę pačiam dalyvauti LKL visų žvaigždžių savaitgalyje dabar. Pasikeitė į Karaliaus Mindaugo taurę, kaip vertinat tokį formato pasikeitimą? Na, manau, kad Lietuvoje yra tikrai naudingiau žaisti taurę, negu visų žvaigždžių rungtynės, nes tikrai yra didesnės emocijos. Ir manau, kad tikrai visą savaitgalį stebėti aukšto lygio varžybas yra Lietuvoje, žmonėms yra žymiai įdomiau negu tą cirkelį. Intriga Žalgirio arenoje verdo prasidėjus ketvirtajam kėliniui. Rezultatas lygus. Na ką, jau turime pirmąjį finalų dalyvį – Panevėžio 7bet Lietkabelis. Deividai, visų pirma, turbūt visi galvojo, jeigu iš Lietkabelio bus MVP, tai būsit jūs, dabar bus sunku su Gagičium konkuruoti, ne? Nekonkuruojam tarpusavį. Svarbiausia komandinis geras žaidimas yra šiandien visus, manau, jisai užtildė, kas čia sakė, jisai neformą nepasiruošęs, tai manau, geras, kaip čia pasakyti, spjūvis įleido tiem visiem kritikam ir labai džiugu už jį ir už komandą. Koks įsimintiniausias šiandienos rungtynių momentas? Aliejų pas Vickai. Ta prasme, negalvojau, kad tai pašoka, bet čia tikriausiai dėl vienos slyvos ant kojas. 44 efficiency, man, that's crazy. Are you Shaq or something? No, but I'm Georgi Gagic, come on, you forget me? No, just like I want to say, like I told to them, like for me, like in this moment, this is game where there is not important. Okay, it's nice, to don't be like, oh, no, he now pretend like, no, of course for me it's good.
because I helped my team to win. But this is game when statistic is not important. It's important just to win because you have one game and that's it. Do or die. Dovi pirmam kelinį peržengėt per Gytį Masiulį, čia kažkas iš Aleno Iversono repertuaro? Ne, aš tikrųjų negražiai gal ten atrodė. Nieko nenorėjau kažkaip įžeisti šito judesio, tiesiog emocijas užvaldė. Tai tikrai šito nesididžiuoju ir tikrai to nebedarysiu. Jūs panašaus šiemet laimėjot prieš Rytą, praeitais metais panašiai kelionė su Jonava buvo, tiesa? Jo, jau pernai, kai patekom į finalą, jau, kaip sakyt, jau džiaugiamės, jau pasiekė visiek medalis antrą vietą, Jonai buvo daug. Šiemet yra kita situacija, žinom savo galimybės, tai tikrai eisim, kovosim, atiduosim visas jėgas ir žiūrėsim, kas gausis. Šiandien tek žaisti prieš brolį. Kiek tie susitikimai prieš brolį sentimentalūs pačiam? Sunku bus prieš brolį vis tiek. Šeimos narys, geras draugas, brolis ir tikrai noris laimėti ir noris, kad ir jam gerai būtų, bet... Abiem gerai nebus, turbūt. Antrąjį pusfinalį pradedu sėdėdamas tyliausiose ir patogiausiose vietose Kauno Žalgirio arenoje. Šiauliai turi galimybę dalyvauti Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtą. Kaip vertinat jų galimybes? Gerai vertinu, jau vien patekimas yra geras pasiekimas. O rungtynės su Žalgiriu, tai iš vis malonumas žaisti. Šiandien VIP ložiai kaip desertų ekspertas randa čia ką nors skanaus? Žinok, cheesecake'as koks geras buvo. Turi pabandyti. Na ką, finalas aiškus, ryt finale žais Žalgiris prieš 7bet Lietkabelį. Ką Rolandas sakė, kai metė tik krepšį, bet paskutinę sekundę persigalvojot ir pataikėt jam į galvą ar į petį, nemačiau tiksliai. Sakė, jau mačiau, kad pašaukai su kamuoliu, sako, galvojau, kad mesi, bet mano akimas atrodo irgi toks, kad jo gynėjas jo nematė ir būtų gal lengvesni taškai negu tritaškai išmes. Įbaugino kažkiek Gagičiaus toks pasirodymas prieš rytojaus finalą? Ne, tai žinom, kad Lietkabelis tikrai nėra kažkokio vieno žaidėjo komanda, žaidžia komandiškai protingai, tai yra ir daugiau pavojingų žaidėjų, tai čia vienas žaidėjas gali sužaisti vieną dieną, kitas kitą. What's your thoughts before tomorrow's game? Go home, get rest, and just be ready to play. I don't feel like we can play worse than we did today, so yeah, that's really it. Go home, get rest. I'm not really thinking about tomorrow yet. I'll think about that in the morning when we prepare, but just main thought is win. All right, appreciate you. Good luck tomorrow. Good night. Na ką, šiandien tiek. Dabar mūsų laukia tritaškų konkursas bei finalai.